Sveiki atvykiai į gražiausių savaitės epizodų penketuką. Pieno žvaigždės demonstruoja, kad geba pasidalinti tuo, ką nugvelbė iš oponentų. Dar kol kas neprasidėjo, jis prasidės už 15 minučių. Frankė vakė kamuolį iš varžovo. Kokia graži kombinacija, kaip puikiai kamuoliu dalyjasi. Pieno žvaigždžių komandos krepšininkai, bravo už tą. Ketvirtoji vieta. Anthony Lee skrydžio metu sunaudoja tiek kūro, kad po to, žinoma, padedamas Vaido Kariniausko, prigula atsikvėpti. Anthony Lee. Per varžovą ir su varžovo pražanga. Trečioji vieta. Jokubaitis ir Birutis nusprendžia zuikiu nevažiuoti ir įsigyja netgi lėktuvo bilietus. Jokubaitis. Koks žaidimo epizodas. Jokubaitis užmeta kamuolį Biručiui ir viskas baigėsi dėjimo. Dar sykį pasigrožėkime. Wow. Antroji vieta. Sakoma, laimingi laiko neskaičiuoja. Šiuo atveju laiką reikėjo skaičiuoti net 50 minučių, bet visų rungtynių metu šypsenos nuo veido nepaslėpęs Kailas Weaveris išplėšė pratesimą, o Neptūnas antrą kartą patiesė Žalgirį. Ir 60-osius lieka iki ketvirto kelnio pabaigos. Čia koks Kailo Vyverio metimas jau senokai tokio metimą, o nesumetęs visai daug pažinimate. Ir kiek nelogiška, dar 3 sekundės ir 6. Pirmoji vieta. Gytis Radzevičius naujaisiais akivaizdu pasižadėjo paneigti keletą aksiomų. Pirmoji jų aukščiau Bambos arba Deivido Sirvydžio neišoksi. Ką ir bandė daryti Vilniečiai, nepavyksta to padaryti. Gytis Radzevičius pasimušo savo kamuolį į priekį. Čia tai bent Gytis Radzevičius. Kokį išpuolį dabar jis užfiksuoja. Neįsikėtina taka. Net užspringau, ruškimau pamatę šį dėjimą, taip garsiai surėkiau. Dar sykį epizodo pakartojimas. Su mesomis. Labai gražiai kamuolį prieš tai pasimušė į priekį Gytis Radzevičius. Na, štai taip. Be galo malonu, kad peržiūrėte iki galo. Sekite ABC FLKL YouTube, Facebook ir Instagram'e.